Analizuojant darbo rinkos situaciją, yra pastebima tendencija, kad įvairių sričių vadybininkai visada įvardyjami kaip patys paklausiausiai aukštą išsilavinimą turintys specialistai. Todėl verslo vadyba visada yra tarp populiariausių studijų programų. Mūsų kolegijų studentai gali rinktis ir studijas nuotoliniu būdu. Ši studijų forma yra skirta visiems veikliems, savarankiškiams, daug keliaujantiems žmonėms, žmonėms dirbantiems, gyvenantiems užsienyje, o taip pat mamoms auginančioms mažus vaikus. Ši studijų forma yra patraukli savo laiko bei vietos atžvilgiu. Aktyvus verslo atstovų dalyvavimas studijų procese, dėstytojų praktinį ir pedagoginį patirtis, moderni, šiuolaikiška bazė ir inovatyvus į praktinį mokymąsi orientuoti studijų metodai užtikrina kokybiškas verslo vadybos studijas. Nuolatinė ir ištęstinė studijų formomis, taip pat nuotoliniu būdu organizuojamos studijos, suteikia laisvę ir patogumą studijuojančiai. Pasirinkau studijuoti verslo vadybos studijų kryptį dėl įvairių priežasčių, tačiau pagrindinės jų buvo realizuoti savo veikloje, kurioje dirbdamas jausčiau malonumą bei turėčiau veiksmų laisvę. Verslu galima užsiimti ir neturint išsilavinimo, bet įgytos žinios padeda sklandžiai planuoti ir organizuoti ūkinę veiklą, kontroliuoti procesus, išvengti klaidų, diversifikuoti riziką. Verslų vadybos absolventai turi visas reikalingas kompetencijas dirbti vadybininkais, vadovais, įvairiuose gamybos ir paslaugų sektoriaus verslo organizacijose, kurti savo verslą. Pasirinktos specializacijos suteikia platesnės kompetencijas dirbti rinkodaros, pardavimų, pirkimų, reklamos, produkto vystymų ar finansų vadybininkais. Nenori būti žalias versle? Rinkis verslų vadybą.